Officially running for president of the United States. Respublikonas Donaldas Trumpas išrinktas Jungtinių Amerikos valstijų prezidentu, įveikęs demokratų kandidatę Hillary Clinton. Rezultatai paaiškėjo trečiadienio rytą Lietuvos laiku. Nors apklausos prieš rinkimus buvo palankesnės Hillary Clinton, Trumpas laimėjo labai svarbiose valstijose – Floridoje ir Ohajuje – ir tai padėjo nurungti varžovę. Norą tapti prezidentu Trumpas buvo išreiškęs prieš beveik 30 metų. Jis yra bandęs kandidatuoti prezidentu su mažai įtakos turinčią reformatų partiją, tačiau už kovos pasitraukė. Tik per šiuos rinkimus jis rimtai įsitraukė į rinkimų kampaniją. Pagrindiniai jo planai itin kontroversiški – statyti sieną Amerikos ir Meksikos pasienyje ir laikinai uždrausti musulmonams įvažiuoti į Ameriką.